Labas rytas, brangūs matematikai. Šiandien pakalbėsime apie sinusus ir kosinusus ir tangentus ir būtent apie specifinius jų kampus. Tai 30, 45 ir 60 laipsnių kampų sinusus, kosinusus ir tangentus. Taigi turim čia tokią lentelę. Ir mes nutrinsime kiekvieną kartą, kai išsiaiškinsime tam tikrus dalykus. Taip, kodėl mums reikalingi 30, 45 ir 60 laipsnių kosinusai, tangentai ir sinusai? Jie yra gana ypatingi. Visų pirma, jie dažnai būna uždaviniai su tokiais kampais. Ir taisyklės juos atrasti yra gana suprantamos ir mes mokysimės, jūs mokysitės 9 klasėje daug uždavinių būtent su šitų kampų sinusais, kosinusais ir tangentais ir spręsite uždavinius. Taigi mums yra svarbu žinoti, kokie yra tie kampai, tangentai, sinusai. Ir ne tik žinoti kokie, bet man atrodo svarbiau žinoti, kodėl jie tokie yra. Ir net jeigu pamiršite, galėsite lengviau patys apskaičiuoti. Taigi, mums net nereikia žinoti, mes galim labai lengvai prisiminti taisyklės ir patys juos apskaičiuoti. Taigi, čia visai pravartu žinoti, iš kur tokie dalykai atsiranda. Taigi, jūs mokėtės tikrai pernai Pitagoro teoremą ir mokėtės du nuostabius trikampius. Taigi, nuostabus trikampiai tai buvo 45 laipsnių ir 30 ir 60 laipsnių kampai. Tai mes galbūt ir pradėkime nuo šito mūsų 30 laipsnių trikampio. Tai taisyklė, kurią tikrai išmokote, tikiuosi, kad išmokote, kad kai yra 30 laipsnių kampas, šitas statinis yra perpus trumpesnis už įžambinę. Gerai? Kodėl taip yra? Nes čia 60 laipsnių kampas, jeigu čia mes pratęsime trikampį, tai čia irgi bus 60, čia bus 60, tai reiškia šita dalis yra lygi šiai daliai, nes lygiakraštis trikampis ir čia yra lygiai pusė trikampio kraštinės. Bet apie tai yra visi video, daug nemokysiu, jei galėsite pasižiūrėti, jeigu įdomu. Taigi, ir kaip paskaičiuoti apačią, tai labai paprasta, mes tiesiog pagal Pitagorą šitą trūkstamą kraštinę B, tarkime, tai pagal Pitagorą mes apskaičiuojame, kad B kvadratu yra lygu C kvadratu minus A kvadratu ir mes įsprendžiame. Šiuo atveju mūsų C yra 2x, o A yra x, tai B kvadratu lygu 2x kvadratu minus x kvadratu, gausime 4x kvadratu minus x kvadratu ir gausime 3x kvadratu. Puiku, tai jeigu čia yra B kvadratu, tai B bus šaknis iš 3x kvadratu, mes galim iš x ištraukti šaknį, tai iš x kvadratu tai bus x ir šaknyje lieka trejetas, tai x šaknis iš 3. Dabar žiūrėkime, mes galim tokį įdomų dalyką, kad čionais yra x šaknis iš 3, bet ką mums svarbu žinoti, mes, kai ieškome sinusų, kosinusų ir tangentų, sinusų ir kosinusų, tai mes daliname iš šitos kraštinės, ar ne, iš įžambinės. Tai galim padalinti x iš įžambinės, tai tarkime, sinusas kampo x, čia mūsų kampas A tebūnie, taigi sinusas kampo A bus x dalinti iš 2x, ar ne? Mes daliname kraštinę priešais iš įžambinės ir gausime supaprastinę x tiesiog 1/2. Labai paprasta. Ir sinusas ir kosinusas šito kampo bus irgi nesunkus, tai šitą daliname šalia esančią kraštinę, x šaknį iš 3 daliname iš 2x ir mes supaprastinsime ir gausime šaknis iš 3/2. Štai mes apskaičiavome sinusą ir kosinusą kampo A. Tai ir kodėl? Nes mes daliname iš įžambinės. Taip, daliname iš įžambinės kraštinės. Tai šiuo atveju labai gerai apskaičiavome sinusą ir kosinusą. Nutrinkime mūsų loteriją. Taip, tikrai 1/2, o 60 laipsnių kampas bus
šaknis iš 3 iš 2. Dabar nežinau, ar atsimenate, tikiuosi, kad atsimenate, kad jie yra šito kampo sinusas yra lygus šito kampo kosinusui. Kodėl? Nes sinusas yra priešais esančią kraštinę dalinam iš įžambinės, o čia šalia esančią kraštinę dalinam iš įžambinės. Reiškia tą pačią kraštinę. Reiškia šito kampo A, ir čia kampą B parašysime, kampo A sinusas lygu kampui B kosinusui ir taip pat kampo B sinusas lygus kampo A kosinusui. Čia daug pribraukiau visko. Tai mes matysim įdomų dalyką, kad šitoj mūsų scratch card'e, nutrinamoji kortelėje loterijos, 30 laipsnių sinusas yra lygus kosinusui 60 laipsnių. Na va. Ir 60 laipsnių sinusas lygu 30 laipsnių kosinusui. Tai va, mums labai patogiai čionais išsibraukia, mes išsiaiškinam, kad taip natūralu. Aš vadinuosi atvirkštiniais kampais, nes turim 90 laipsnių sumoje, tai vienas yra 30, kitas bus 60. Tai va, jie vienas, priešingose pusėse yra. Tai va, tai čia paprasta. Ir tada tangentas truputį galbūt įdomesnis, nes mes realiai daliname vieną iš kito. Tai mes daliname, tai tangentas būtų dalinam sinusą iš kosinuso arba kraštines, tai mes galim įrodyti. Gerai. Tai tangentas kampo A, žinot, kad aš biškai pratrinsiu, kam čionais apsivalome nuo šitos matematikos, patraukim į šoną. Taigi, tangentas, ne? Tangentas kampo A, tai mes vėl, kaip ir sinusas, pirmą imam priešingą kraštinę, tai šaknis iš tai yra x ir dalinti iš x šaknies iš 3. Mes suprastinam x ir gausime, ką gausime? Gausime 1 šaknis iš 3, bet ko mes nenorime ir negalime palikti šaknyje, tai neracionalumo. Tai mes norime panaikinti šaknį iš 3, kad jinai dingtų, mes dauginame iš šaknies iš 3. Mes padarom vardiklį gražiu. Tai mes sudauginame, gausime viršui šaknis iš 3, o pačioj gausime tiesiog trejetą. Fantastika, mes šitą paskaičiuojame ir tangentas 30 laipsnių, kiek bus? 30 laipsnių tangentas, taip, mums pavyko, mes tikrai apskaičiavom teisingai, valio, ir su 60 laipsnių, tai atvirkščiai mes, vėlgi, tangentas kampo B, šiuo atveju būtų tiesiog sukeičiam vietomis viršui x ir šaknis iš 3, o pačioj x, ir mes suprastinam ir gausim šaknis iš 3. Tai va. Šiaip galite tą pasitikrinti, nes šiaip labai įdomu, nežinau, ar mokėtės šitos dalykus, turbūt mokėtės, kad jeigu jūs sudėsite šito kvadratą ir šito kvadratą, gausite vienetą, nes o jeigu šituos du sudauginsite, irgi gausite vienetą. Taigi tangentus priešingų kampų sudauginę gausite vienetą, o kvadratus priešingų kampų sudėję gausite vienetą. Tai va, čia sudėt kvadratus, čia sudauginti. Gerai, išsiaiškinom 30 ir 60 laipsnių kampus, liko mums 45 laipsnių kampas ir mes greitai jį išnagrinėkime, išspręskime ir gaukime atsakymus. Taigi, tai gana paprasta. Visų pirma, mes turim nuostabų trikampį. Ką žinome apie jį? Žinome, kad jeigu yra įžambinė, pavyzdžiui, yra x, tai kraštinės jos yra lygios beje, nes lygiašonis trikampis ir mes gausime x šaknų iš 2, ar ne? Ir čia x šaknų iš 2. Super. Beje, čia atsiprašau, čia yra, jeigu čia būtų dvejetas. Taip, jeigu čia būtų dvejetas. Taip, nes jeigu šitą keliam kvadratu ir tą keliam kvadratu, tai gausime šitą.
Taip, mes galim patikrinti, kodėl, nes jeigu, tarkime, mūsų būtų, čionais būtų šaknis iš 2, tarkime, ir čia būtų šaknis iš 2, tai mes keliam kvadratu, ar ne? Nuostabu, gausime 2 + 2 ir gausime 4 ir šaknis iš 4 yra 2. Taip, čia mes galim lygiai įrodyti, kodėl šaknis iš 2 kartų yra daugiau. Tai va. Ir nesvarbu, kiek čia būtų skaičiai. Jeigu čia bus, tarkime, 5, tai čia bus 10 ir, jeigu čia bus vietoj x 5, tarkime, bus 5 šaknis iš 2, tai mes čia tiesiog dauginam iš šaknies iš 2. Mes šaknį iš 2 keičiam dvejetu realiai. Taip, kai daugini šaknies iš 2. Tai va, bet visą tai jūs kalbėjot pernai, tai aš nesigilinsiu į per daug detalių, tikiuosi atsimenate puikiai visus šituos, į ką yra įrašas, kuris paaiškina, iš kur atsiranda šitos taisyklės. Tai va, ir mes dabar, jeigu norim rasti sinusą ir kosinusą, žiūrėkit, įdomus dalykas. Visų pirma, čia yra vienodas ilgis. Tai reiškia, sinusas ir kosinusas bus lygus. Tai reiškia, sinusas, pavyzdžiui, šito, nežinau, kampo A bus x šaknis iš 2 dalinti iš 2, x susipaprastina ir gausim šaknis iš 2 dalinti iš 2. Ar ne? Patikrinkime. Tikrai 45 laipsnių ir sinusas ir kosinusas yra vienodi. Šaknis iš 2 dalinti iš 2. Taip. Ir pas mus yra įdomiausias tangentas, šiaip labai juokingas. Mes vieną iš kito daliname, kadangi jie yra visiškai vienodi, tai x šaknis iš 2 dalinti iš x šaknis iš 2, viskas įsiprastina, gausim vieną vienąją, vieną pirmąją arba tiesiog vienetas. Taigi tangentas bus vienetas 45 laipsnių kampo. Gerai, tai buvo tokios taisyklės ir įrodymai, kodėl mes gaunam būtent šituos. Šitą lentelę tikrai turėkite, jums reikės jos. Jeigu neišmoksit mintinai, tai nieko tokio. Tiesiog turėkit lentelę, jums tikriausiai netgi duos per atsiskaitimus ir per kontrolinius. O jeigu ne, tai nieko tokio ir jeigu pamirštite, galite patys matematiškai pagalvoti. Tai va, sinusas 30 laipsnių. Kraštinė yra perpus trumpesnė už įžambinę, fantastika, reiškia perpus, reiškia tik tai yra 1/2, kosinusas irgi yra toks pat. Taigi šitie yra vienodi ir šitas yra vienodas, juos sudauginę gausime vienetą. Gerai, o čia 45 laipsnių, tai yra šaknis iš 2 dalinti iš 2. Gerai, tai ačiū Jums, sėkmės su kitais sinusų uždaviniais ir tikiuosi išgyvensite matematiką. Ir tuo įkelsiu ir sinusų, ir kosinusų, ir tangentų uždavinių sprendimus. Ten bus truputį įdomesnių ir smagesnių uždavinių. Tai tiek, ačiū ir labą naktį.